Reabilitacija tai visuma, kompleksas įvairiausių priemonių, kurių pagalba mes siekiame pagrindinių tų tikslų, sakykime. Yra susirgimas arba yra trauma ir dažniausiai tai būna pažeidžiama organo arba kažkokios tai kūno dalies arba galūnės funkcija. Tai pirmas ir pats didžiausias tikslas tai tą funkciją atstatyti. Jeigu nepasiseka jos atstatyti, tai padaryti taip ir užfiksuoti, kad jinai neblogėtų. Ir toliau ją palaikyti. Medicininės reabilitacijos paslaugos vaikams ir suaugusiesiems teikiamos trimis etapais. Pirmojo lygio reabilitacija skiriama turintiems biosocialinių funkcijų sutrikimų ir pradedama teikti ambulatorinio arba stacionarinio gydymo metu. Antrojo lygio reabilitacija teikiama daugiaprofilinėse ar reabilitacijos ligoninėse ir sanatorijose. Priklausomai nuo to, kokio yra lygio pažeidimai, ligonis važiuoja arba į trečio lygio, arba į antro lygio. Trečio lygio yra pačio aukščiausio lygio ir yra skyriai Santaros klinikose, Kauno klinikose ir Palangos reabilitacijos ligoninėje. Visur kitur yra antro lygio reabilitacija ir irgi jam atvykus, kaip ir trečio ir antro lygio, yra pagrindinis dalykas – maksimalus funkcijų atstatymas arba jų palaikymas esamam lygyje. Toliau, įvykdžius šį etapą reabilitacinės, stacionarinės reabilitacijos, pacientui, klientui gali būti toliau tiesiama ambulatorinė reabilitacija. Ir sekantis dalykas, sakykime, kada yra tikrai labai rimtas susirgimas ir kada matom, kad ir žinom, sakykime, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, įvyksta insultas ir žinom, kad geriausiai insultas atsistatydinėja pirmų 6 mėnesių bėgyje, po to labai gerai dar jisai atsistatydinėja iki metų, 1,5–2, tai tada jisai turi teisę pakartotinį reabilitaciją ir tada pacientas gali važiuoti metai iš metų, jeigu jam yra atitinkamai nustatomas poreikių lygis, jisai važiuoja palaikomai reabilitaciją. Ir palaikomoji, ir pakartotinė medicininė reabilitacija dažniausiai vyksta sanatorijose arba atitinkamai licencijuotose įstaigose, į kurias atvykęs žmogus praeina jam nustatytą gydymo kursą, kurį apmoka teritorinė ligonių kasa. Šiuo metu Lietuvoje galioja V50 įsakymas ir ten yra labai aiškiai, labai smulkiai surašyta, kada gali važiuoti vaikai, kada gali važiuoti suaugę, kokios turi būti pažeistos taip vadinamosios biosocialinės funkcijos, kokio lygio pažeidimai ir kokia trukmė ten yra irgi nurodyta, kada taikoma atliekama reabilitacija. Esant reikalui, gali gydymo įstaigos parašyti prašymą į ligonių kasas dėl pratesimo. Jeigu mato, kad gerėja ir mato, kad pasieks dar didesnį efektą, kreipiasi į ligonių kasas ir ligonių kasos leidžia pratesti. Apmoka. Yra stacionarinė vadinamoji reabilitacija, tai paprastai visose įstaigos yra numatyta tokios vat, standartinės vietos, standartiniai kambariai. Vadinasi, kada atvažiuoja reabilitacija 3, reabilitacija 2, palaikomoji reabilitacija, tai kada žmogui yra suteikiama standartinė vieta dviviečiame kambaryje, primokėti nereikia. Jam tada priklauso gydymas, gyvenimas, maitinimas. Jeigu atvažiuoja ambulatoriniai reabilitacijai, jis tada gali rinktis ir jisai gali gyventi sanatorijoje arba eiti ambulatorinį reabilitaciją pas save pagal gyvenamą vietą į polikliniką. Ambulatorinį atvykus jisai turi prisimokėti už gyvenimą ir maitinimą. Stacionarinė reabilitacija atvykęs, jeigu jisai nori gyventi vienas arba gauti geresnės gyvenimo sąlygas, maitinimą geresnį, tada jisai pats pasirenka tokią galimybę ir jisai susimoka. Pats gydymas, jis taikomas vienodai kokybiškas. Keliautojas, rašytojas ir TV laidų vedėjas Žygimantas Barysas, kaip ir daugelis sveikų ir veiklių žmonių, nesitikėjo, kad jo metuose gali prireikti reabilitacinių paslaugų. Tačiau keliaujant Indonezijoje, jį ištiko bėda. Kelionės turi be abejo daug smagių dalykų ir atsiminimų, bet niekada nežinai, kas gali nutikti. Traumos, negalavimai visada irgi eina greta. Būdamas taip Indonezijoje, šalia Balio esančiose mini tokiose salose, kuriuose nėra nei transporto, nei ligoninių, tai ten aš važiavau su dviračiu ir buvo jau naktis, nebuvo apšviesta viena vieta, kur buvo bordiūras ir žemė. Ir aš tiesiog kritau nuo dviračio ir su savo svoriu užkritau tiesiog pats ant savęs.
Ir iš pradžių tiesiog galvojau, kad čia galbūt nieko rimto nebus, aišku, skausmas didelis, bet iš to išgaščio jo nejautė. Buvo pirmosios medicinos punktas, tai nuėjau, davė nuskausminamų vaistų, tokį įtvarą. Ir galvojau, kad praeis, grįžau į Balį, skausmas tarsi rimo, bet toksai vidinis saugumo jausmas pasakė, važiuok į privačią ligoninę pasitikrinti, persišviesti ir taip toliau. Ir ateina gydytojai ir sako, tau lūžęs raktikaulis ir dar išnyręs ir labai nedėkingai, 15 tūkstančių eurų, guliesi ant stalo, mes tave šią naktą operuojam. Nusprendžiau staigiai vykti skristi atgal į Lietuvą ir kitą rytą aš jau buvau Kauno klinikose ir operacinio stalo atsidūriau. Operavo profesorius Gudas. Deja, viskas to nesibaigė, nes kiekvienas žino, kad tu po operacijų būtina ir reabilitacijai. Kiek tu pastangų įdėsi, kaip smarkiai ir efektingai reabilituosies, tokia bus tavo sėkmės istorija. B50 įsakyme yra nurodyta privalomos procedūros, kiek jų reikia suteikti 10 darbo dienų bėgį. Tai paprastai būna dvi kineziterapijos arba taip vadinamos liaudiškai mankštos per dieną, esant reikalui ergoterapija. Ergoterapija tai irgi ta pati mankšta tik tai smulkiesiems raumenimis, dažniausiai tik yra ką problemos su plaštaka arba kas susijęs su apsitarnavimu. Tada suteikiamos yra fizioterapijos procedūros, masažo procedūros, psichologo konsultacijos, socialinio darbuotojo konsultacijos. Svarbu žinoti, kad dėl medicininės reabilitacijos žmogus pats irgi gali kreiptis į pasirinktą įstaigą. Visgi dėl susiklosčiusių aplinkybių Žygimantui po operacijos 3 mėnesius teko mankštintis savarankiškai. Kadangi čia buvo 2020 metai, pati pandemijos pradžia tiesiog tuo metu neleido valstybė vykti į reabilitacijos įstaigas, tai atvykau į Eglės sanatoriją pirmą kartą, tiesiog pirmą dieną, kai tik galėjau. Ir jau tada manim pasirūpino profesionaliai. Mankštinausi ir baseine, ir sporto salėje, ir pats, ir tempimo pratimai, viskas iš tikrųjų. Ir labai greitai atsigavau. Ir paskui teko jau išvykti į kitas keliones. Ir kelionių metu lygiai taip padarydavau pratimus, kuriuos išmokau Eglės sanatorijoje. Reabilitacija namie ir profesionalioje įstaigoje iš tikrųjų skiriasi, nes kad ir kaip gerai, kad aš dariau tos pratimus namuose, vis tiek šiek tiek ir patingi, ir kai jau nesinori, nepadarai. Kita vertus, jeigu atvažiuoji į sanatoriją, tai ten yra ir baseinai, yra ir purvo vonios, kurios daro savo darbą. Mes kaip ir ištrūkstam iš to kasdienybės voverės sukimosi rato ir mūsų organizmas susikaupia, įjungiam stimulus visus, kad jisai sveiktų. Organizmas turi laiko susikaupti, kaip galėdami greičiau sveikti, reabilituotis ir pasiekti norimą rezultatą.